Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Pirmadienio kovo 23 dienos laidoje Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centras Žemės dienai skyrė konferenciją Žemė maistas žmogus. Rinkos aikštėje kėdainiečiai stebėjo dalinį saulės užtemimą. Tarptautinėme dziudo turnyre nugalėtojų medaliais pasipuošė didžiulis būrys Kėdainių jaunimo. Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centre Žemės dienai skirtoje konferencijoje Žemė maistas žmogus svarbius pranešimus apie kokybišką įvairių kultūrų bei daržovių auginimą ir jų patiekimą vartotojams, bei apie vis dar pasitaikančias ligas, su kuriomis susiduria ūkininkai, kalbėjo ne tik šio centro mokslininkai, bet ir svečiai iš Lietuvos sveikatos mokslų universiteto. Dietologė daktarė Rūta Petereit pasakojo apie skirtingas dietas ir jų privalumus bei trūkumus, pabrėždama, kad geriausia dieta sveika ir subalansuota mityba. Žemdirbystės instituto mokslininkė daktarė Bronislava Butkutė pristatė pranešimą temą Pupiniai augalai pridėtinės vertės ingredientas funkciniam maistui. Sodininkystės ir daržininkystės instituto mokslininkas profesorius habilituotas daktaras Pavelas Duchovskis kalbėjo apie daržovių maistinės kokybės fotofiziologinius aspektus, tai yra kokią įtaką kietakūnių šviestukų apšvietimas gali daryti daržovių derliui ir jų kokybei. Žemdirbystės instituto vyresnioji mokslo darbuotoja daktarė Audronė Mankevičienė akcentavo mikrotoksinų neigiamas pasekmes gyviems organizmams. Tad pranešimai šį kartą buvo aktualūs ne tik žemdirbiams, bet ir kiekvienam maisto vartotojui. Tai žinoma, kadangi čia daugiausiai institute dirba agronomai, tai visi laukia pavasario, kada galėtų išeiti į laukus, kada gali pradėti tyrinėti augalus. Nu ir iš tikrųjų šis kovas labai gražus ir matom, kad yra virsmas į pavasarį. Ir jau Žemės dieną Lietuva švenčia 23 metus iš eilės, tai kažkaip ir Žemdirbystės institutas ir centras prie to prisideda ir jau gal 5. ar 6. kartą taip pat rengėme mes čia Dotnuvoje. Įvairių temų būtų, mes kalbėjome apie pačią žemę vienais metais, kitais metais apie aplinkos apsaugą ir tarsojimą, o šiais metais mes norėtumėm daugiau paskirti maistui. Ir kadangi yra visokių požiūrių maistą, ką reikia valgyti, kas sveika, kas nesveika, tai mes norėtumėm šiemet pateikti na, tokius alternatyvius sprendimus, kad ar žalumynus galima valgyti, ar mūsų grūdai ir kiti produktai sveiki ar nėra užteršti mikotoksinais. Ir žinoma, mūsų požiūris tai daugiau žemės ūkio, agronominis, kaip gamintojų, bet mes pasikvietėm iš sveikatos mokslo universiteto lektorius, kad galėtų pasakyti, kokie mitai sklando ir kokių mitų maitinimėse nereikėtų laikytis. Mes manome, kad maistas turėtų būti subalansuotas visą vertės ir tikriausiai stebuklų nėra, bet mūsų lektoriai pasakys, ar tai tiesa ar ne. Kokios tos agronomijos naujovės, kas naujo? Kiekvienas sezonas yra naujas ir kai mes sulaukiam pavasario, tai mes ir žiūrime, kas šiemet aktualu. Pavyzdžiui, jeigu praėjusiais metais mes labai rūpinomės iššalusiais žemkenčiais, atsėjome vasariniais javais, jie vėl iššalo ir teko dar sykį atsėti, tai šiemet puikiausiai peržiemojo žemkenčiai ir tikimės, kad nebus problemų, bet kas žino, pavasaris dar yra permainingas. Na, dabar atrodo, kad žemės yra jau pasiruošusios priimti sėklas, bet kai kurie žemdirbėjai jau pradėjo sėti, bet mes galvojame, ar truputį ne per ankstigi, dar yra atšalimo bus. Tai vat, visą laiką agronomijoje reikia stebėti žemę, gamtą ir kartu su ja eiti ir žinoma siekti to rezultato. Didžiosios rinkos aikštėje dalinį saulės užtemimą per astronomų mėgėjų klubo Albireo teleskopus panoro pamatyti didžiulis būrys kėdainiečių, tiek jaunimas, tiek vyresnio amžiaus žmonės. Seniau pranašiškų mistinių galių turinčių reiškinių laikytas moksliškai nesunkiai išaiškinamas faktas, kada mėnulio ir saulės trajektorijos visiškai raždalies sutampa, nėra labai retas reiškinys, tačiau gana įspūdingas. Tad apsaugojus akis specialiais akiniais, galima juo pasimėgauti. Šiaip tradiciškai saulės užtemimas būna du sykius per metus, bet kadangi jis vyksta skirtingose vietose, jis yra matomas skirtingose vietose. Va, šiemet mums pasisekė, matome mes pas mus. Sekantis Lietuvoje matomas užtemimas bus 2021. Ir kokie yra teleskopai, su kokia įranga? Šiandien kanadiečiams atvežiau parodyti
su paprastas sakinukas. Čia keli yra išdalinti iš klubo ir mano nuostavė refraktorius achromatas, va tas va didysis. Ir maksutovo kasagreno sistemos katodioptrikas, tas mažasis, bet jo kažkai šiandien elektronikas piriojasi, man jį tenka rankutę varinė. Šiaip jie yra daug maž tos pačios klasės teleskopai ir turėtų matyti lygiai taip pat vaizdas per jas. Kas įdomiausia, vat, sako astronomai, stebi žvaigždės. Iš tikrųjų, astronomai mėgėjai žvaigždės stebi bene mažiausiai. Tai yra toks mažiausiai domintis objektas, mes daugiau stebim taip vadinamus tolimojo kosmoso objektus. Tai yra ūkus, žvaigždžių spiečius, kometas, meteoritų lietus, tradiciniai meteoritų lietus žiemą būna, geminidai būna vasarą persidai, šiaip kitas galaktikas. O šiaip ar kokios įtakos turi, sakykime, žmonėms, gamtai? Žmonės tradiciškai žvelgia į Saulės užtemimus kaip kažkokius dievo ženklus, bet tokių kažkokių ilgalaikių, išskyrus tai, kad pritemsta viskas trumpam, kažkokių tokių didesnių efektų nebūna. Saulės užtemimas įvyksta tada, kai mūsų mėnulis praeina tiesiai prieš Saulės diską. Taip gali įvykti du sykius per metus. Šiais metais yra pavasarį ir sekantis užtemimas bus rudenį apie rugsėjo mėnesį, bet jisai Lietuvoje matomas nebus. Dabar, atrodo, jis bus matomas aplink Antarktidą kažkur, nes jis bus tik dalinis. Ir tada už dviejų savaičių standartiškai būna mėnulio užtemimas. Bet šiemet mėnulio užtemimas bus matomas iš Lietuvos bus matomas tik tais rudens, jis vyks rugsėjo 28 dieną. Pareičiais prieš tas pat mėnulį patikėjimą irgi galėsim stebėti, kaip mėnulis labai staigiai paradunuos. Kaip gali žmonės patys žiūrėti ne per teleskopus? Ko reikia? Tradiciškai rekomenduojami specialūs akinukai arba iš specialios plėvelės pagaminti filtrai, vat kaip, pavyzdžiui, ant mano mažo yra rankų darbo padarytas filtras, tai va su tokio. Tikrai nerekomenduoju žmonėm bandyti žiūrėti per akinius, per rūkytus stiklus, per apšviestas nuotraukas, nes jie nesulaiko visų žalingų spindulių. Mūsų saulės spinduliai pakankamai daug žalingų spindulių, kurių tikrai jūs nenorit ilgai, kad veiktų jūs akis, nes po to reikia skreipti į okulistus ir tradiciškai po saulės užtemimo okulistams būna labai daug darbo. Jūs saulės užtemimas, tai ar retas reiškinys pas mus Lietuvoje ir kaip tekdavo stebėti tokius reiškinius anksčiau ir dabar? Nu, aišku, palyginus su šiandieną yra vis tiek aparatūra visą tie visi matymo, o mūsų laikais, mano prieš daug metų, tai aišku, buvo tik stiklo šukės. Bankų tamsus stiklas. Ir, aišku, geras įspūdis, bet tai čia aš maža būdama pirmai klasėje tą visą stebėjimą mačiau ir liko tikrai, kaip šiandieną va, prisimenu. Aišku, šiandieną tai su akiniais žiūrėsiu, stebėsiu tą saulės užtemimą, o tuo laiku tai aišku, tik buvo stiklo šukė. Ir tai buvo geras įspūdis, tikrai. Tai gaila, aišku, čia reikia naudotis, jeigu yra tik pasižiūrėti, stebėti. Kėdainių arenoje vyko tarptautinis dziudo turnyras, skirtas sporto centro 60-mečiui paminėti, į kurį susirinko didžiulis būrys jaunųjų sportininkų iš Kėdainių, Utenos, Marijampolės, Šilutės, Alytaus, Ukmergės, Kauno rajono, Vilniaus ir Latvijos klubų. Renginio organizatorius Kėdainių dziudo klubo prezidentas Rimantas Pakštaitis džiaugiasi, kad jaunimas ypatingai mėgsta ne tik treniruotes, bet ir varžybas, kuriuose gali pademonstruoti savo sugebėjimus. Dziudo turnyras skirtas Kėdainių sporto centro 60-mečiui. Važiavo iš visos Lietuvos ir dar iš Latvijos ir iš Lenkijos. Ir metai 2004-2005 vienam amžiaus grupė, kita 6 ir jaunesni. Vyresnieji pasisvėrė su mergaitėm, tai jau 230 turim žmonių. Tai su mažiukais bus apie 300 tikrai bus. Kėdainiečių, kiek yra tokio amžiaus, kaip sekasi? Kėdainiečių iš mūsų klubo yra 28 ir iš Surviliškio yra dar 6. Nu, patirtis didėja ne dienom, bet valandom, nes dabar mes kaip varžybinis intensyvus periodas, tai dabar kai pradėjom važinėti, tai paškai laisvų savaitgalio neturim. Bet ir praeitą savaitgalį, ir Lenkijoje buvom, ir paskui Šakiuose sekmadienį, tai dabar tie vaikai, kurie dar sausio mėnesį, kai kurie atrodė žioplei biški dar, tai dabar jau jie labai sėkmingai patirtį gauna.
kokių 3-4 metų jau paskui atsiskleidžia jau jie. Pirmais metais gali kai kurie būti, paskui perdega, vėl gaila tokių vaikų. Buvo perspektyvus, paimti išėjo, nėra vėl, bet nu, ką darysi tokia dona. Kėdainiečių tarpė daugiau vaikinai įdomiasi dziudo ar merginos? Yra mergaičių labai perspektyvių, yra ir berniukų, aišku, daugiau berniukų yra, bet iš mergaičių irgi tenai yra labai nuostabiau. Kokių įgūdžių jiem reikia, kokių tų fizinių duomenų reikia norint sportuoti ir iš viso, kuo tai naudinga? Nu, pats tas dziudo yra jau išvertus iš japonų kalbos, yra švelnus būdas nugalėti, tai netoks, aišku, švelnus glostant. Bet jisai nėra, kad jau ten jau super fiziškai kažkas reikalinga. Reikalingas lankstumas, taigumas, be abejo jėga, bet tos savybės, pats svarbiausia savybė, svarbiausia, kad galva būtų ant pečių. Nes reikia mąstyti, kiekvienas priešininkas skirtingas yra. Vienas, kaip aš sakau, vienas dešinerankis, kitas kairiarankis, prieš kiekvieną turi skirtingai kovoti. Ir išėjęs tu negali išeiti ir pasakyti savo, aha, dabar pradėsiu tenai, imsiu dešinę ranką, kairę, nieko neišeis. Aišku, reikia taip jau. Prieš tai išeitų automatiškai viską daryti. Turnyro metu už paramą rengiant dziudo varžybas atminimo prizais apdovanoti akcinės bendrovės Lifosa administracijos direktorius Juozas Baniota ir verslininkai Gediminas Kazilionis ir Ruslanas Linevas, kurie vaikystėje ir patys mėgo šį sportą. Geriausiai turnyre sekėsi ir prizininkai tapo šie kėdainiečiai – Elija Bagdonavičiūtė, Nerija Juodrytė, Kamilė Marcinkevičiūtė, Martas Blandis, Klaidas Blandis, Lukas Černeckas bei Titas Kalina. Antrasias vietas iškovojo Elinga Kalinaitė, Patricija Milevskaja ir Kipras Dijokas. Trečiosios vietos medaliais pasipuošė Patricija Grabovaitė, Aurytė Zubauskaitė, Rostislav Zubkov, Deividas Matkus ir Mantas Lukošius. Lankau jau 6 metus, per treniruotės būna sunku, turiu jau 70 medalių kažkur, 30 taurių. O tai varžybose kiek kartų jau teko dalyvauti? Nežinau, gal virš jau 100. Ar tik Lietuvoje dalyvaujat ir važiuojat kažkur? Važiuojam visur ir į Latviją, Lenkiją, daugiausiai tai Lietuvoje. Kokių fizinių savybių reikia turėti? Ką reikia daryti norint nugalėti? Nu, treniruotis, ištvermės reikia turėti, kantrybės. Kuo tau patinka dziudo sportas? Nes kovoji tu vienas už save. Taip, sveikata. Va šią žiemą visai nesirgau. Šiaip dar patinka, nes vienas gauni medalius, taurės, o ne komanda visa. Baltikum pavasario pasiūlymai jau atkeliavo į Kėdainius. Pavasarį dalinkitės gerą nuotaiką ir smagiausių gyvenimo laikų su savo draugais. Gausybė skaitmeninės televizijos ir interneto pasiūlymų, naujų galimybių ir mielų dovanų paruošėme jums ir jūsų artimiesiems. Internetas ir skaitmeninė televizija tik už 14,5 eurų per mėnesį. Belaidžio interneto maršrutizatorius ar skaitmeninės televizijos įranga nemokamai. Teminis skaitmeninės televizijos paketas tik už 1 eurą, o raiškiosios televizijos paketas kiekvienam, užsisakiusiam skaitmeninę televiziją, net iki 3 mėnesių dovanų. Užeikite į mūsų pardavimų skyrių adresu Jono Basanavičiaus gatvė 59, padėsime išsirinkti tai, ko jums labiausiai šiandien reikia. Pardavimo skyriuje galite užsisakyti Baltikum paslaugas, pasikonsultuoti, sumokėti įmokas ar įgyti reikalingos telekomunikacijų įrangos. Baltikum – tikri draugai visada šalia. Jei mėgsti animaciją ir esi pasiruošęs kovoti dėl galingų prizų, tada mes ieškome būtent tavęs. Baltikum ir Bumerang skelbia naują konkursą. Užeik į balticum.lt svetainę, tiesiog nuspalvink mėgstamą animacinį herojų ir laimėk planšetinį kompiuterį, didžiulį spalvinimo rinkinį arba firminius marškinėlius vaikams. Spalvink ir nesvarbu, kiek tau metų. Visų žaidimo sąlygų ieškok balticum.lt. Į Kėdainių kultūros centrą vėl kviečia teatrų dienos Melpomenės dovanos 2015-ieji. Kovo 25 dieną 18 valandą Panevėžio Juozo Miltinio teatras atveža režisieriaus Dainiaus Kazlausko dviejų dalių neįtikėtiną istoriją spektaklį Vyras spastuose. Bilieto kaina 7,24 eurų ir 8,69 eurų.
Kovo 27-oji Tarptautinė teatro diena. 11 valandą Kėdainių kultūros centro Vaikų ir jaunimo teatro studijos Polėkis 10 metų kūrybinės veiklos šventė. Bileto kaina 1 euras. Balandžio 1 dieną paskutinis teatrų dienų Melponmenės dovano spektaklis. 18 valandą Darius ir Girėnas per Atlantą skrido. Išgalvoti Dariaus ir Girėno nuotykiai, aukštasis humoro pilotažas su geriausiu Lietuvos specialiųjų efektų meistrų sukurta scenografija. Pjesės autorius Sigitas Parulskis, režisierius Kostas Moriginas. Bilietų kaina 9, 12 ir 15 eurų. Primename, kad viso abonemento kaina be spektaklių vaikams 63 eurai 85 centai. Abonementų ir bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Kasa dirba darbo dienomis nuo 12 iki 18 valandos, penktadieniais nuo 12 iki 17 valandos. Kasos telefonas 8347-529-78. Daugiau informacijos rasite ir su spektakliais susipažinsite adresu www.kedainiukultūroscentras.lt. Kovo 24-ąją 15 valandą daugiakultūrėme centre istorijos mokytojų diskusija moderniojo pasaulio pradžia, renesanso epocha, o viduramžiai yra civilizacijos nuosmukis. Kaip paneigti šį mitą? Organizatorius rajono istorijos mokytojų metodinis būrelis. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Kviečiame visus Kėdainių gyventojus ir svečius į nuotaikingą vakarą balandžio 20 dieną 18 valandą Kėdainių kultūros centre. Čia jūsų lauks operetės spektaklis Skaniausias kokteilis. Bilietų kaina 7-9 eurai. Bilietai platinami kultūros centro kasoje. Staigmena ir dovana kiekvienam atėjusiam kompaktinė plokštelė. 52-asis Kėdainių Nevėžio futbolo sezonas – balandžio 19 dieną 14 valandą Kėdainių stadione susitinka Kėdainių futbolo klubas Nevėžis ir futbolo klubas Palanga. Pagrindiniai rėmėjai – Kėdainių rajono savivaldybė ir Daumantų skonio meistrai. Jis nuolatinis ir nepakeičiamas – tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas.